Gerai, labai diena visiems susirinkusiems. Šiandien mūsų apskritos stalo tema skamba taip. Apie savus ir svetimus simbolius Lietuvoje. Ir šiandien mūsų stalo svečiai yra etnologas Libertas Klimka, valstybinės premijos laureatas, heraldikas Arvydas Každailis ir nepriklausomybės akto signataras Rolandas Paulauskas. Nu, galbūt šitą mūsų diskusiją, pokalbį galbūt paskatino taip, kad Lietuva pradės greitų laikų pirmininkauti Europos Sąjungui. Ir štai turi daugelio mūsų valstybinių įstaigų, ministerijų, nes iki šito laiko tikrai pastebėdavo vieną prie ūkio ministerijos, kabodavo Europos Sąjungos vėliava, o štai prie kitų daugelio ir švietimo, ir jeigu išvardinus, tai kabojo mūsų valstybinė trispalvė ir istorinė, kurios kurie savotorius kaip tik šiandien prie mūsų stalo, būtent gerbiamas Arvydas Každailis. Reikalas tas, kad mums ruošiantis pirmininkauti Europos Sąjungai, daug kurių ministerijų pradėjo kelti, būtent Europos Sąjungos vėliavas, jų visumoj, kiek man teko domėtis, galbūt aš netikslus, va čia pasakysim, tai yra tai, kad visumoj įstatymas labai aiškiai nereglamentuoja, kur jos turi kabot, nes štai Dzūkijos pavyzdys, kada Varėnos, Merkinės seniūnijos, po to Varėnos savivaldybė, tiesiog kabojusias savo Europos Sąjungos vėliavas šalia savo pastatų, pakeitė į Dzūkijos, į senasią savo būtent žemių vėliavas, ir pasirodo, niekas iš to negėlė triukšmą, nes visumoje čia jokių įstatymų pažeidimo nebuvo. Tai vis tik tai, man kažko tai, sakykime, galbūt galėsit paneigti, kad tas vat, vėliavos šalia mūsų valstybinės buvimas kitos valstybės sąjungos vėliavos, jis kažkaip labai nedaug atsiskiria nuo sovietinių laikų, kada šalia raudonai, baltai, žalios kabodavo raudona, tarybų sąjungos vėliavos su gerbais. Ir kažkas tai panašaus, aš dabar matau, praėjo 22-20 kiek čia metų mūsų nepriklausomybės, 23, ir vėl tas procesas pradeda kartotis, tik tai su kitais ženklais, su kitom vėliavom. Vis tik tai galbūt pirmas, Lida, tai būtų ir klausimas jums visiems šito stalo. Ką plamai reiškia simbolis, ką plamai reiškia vėliava, tai tautai, ką reiškia tas to temas ir va, ta kaita, ką mes turim iš amžių glūdumos atėjusių savo, nes pavyzdžiui, Norbertas Vėlius, tai vėliava įvardina taip, kad vėlių visuma, reiškia tą vėliavą, kurią mes turim, tai atėjus iš praamžių, kažkoks testinumas su mūsų tautos šaknim, su mūsų plamai visom tradicijom, bet žodis jums čia atveju. Paminėjot profesorių Norbertą Vėlių. Tai iš tikrųjų vakar mes turėjom Vilniaus rotušėje labai tokį iškilų minėjimą. Profesoriui būtų buvę 75 šiemet. Ir ta netektis yra labai jaučiama iki šios dienos. Nes iš tikrųjų jo autoritetas ir jo žodis būdavo labai svarus. Paremtas labai giliom studijom. Taigi, iš tikrųjų, taip ne tik jo yra išsakyta nuomonė, bet ir kai kurios istoriografinėse šaltiniuose, kad vėliava yra susijusi su vėliomis ir į mūšį eidami kariai, iškeldami savo kovinės vėliavas, kartu pasikviesdavo savo protėvius, kad jie įkvėptų jiems drąsą, jiems įkvėptų be baimę tokią energiją nugalėti priešą. Tai vėliavos būdavo vėlių pulkai, einantis kartu su kariais į mūšį dėl tėvynės laisvės. O šiaip jau simboliai, aišku, yra labai svarbus dalykas, kultūros ženklai, galima pasakyti, ir nešantis tokį didžiulį prasminį krūvį savyje. Ir šiaip jau mitologijoje manoma, kad simbolis, ženklas, tai jis išreiškia visą sąvoką. Labai paprastas pavyzdys, štai mūsų velykiniai margučiai, kuriuose mes matome kartais pavaizduotą archainį pasaulio modelį, taip kaip suvokė senovės žmogus. Dažnai tie velykiniai margučiai būna išpėduoti tarsi paukščių pėdelėmis. Tai yra ženklas, deivės paukštės, kurie atsiųsdavo paukščius pavasarį į mūsų kraštą, išgelbėdavo žmonės nuo bado ir žmonės pirmą margutį, pirmą kiaušinuką rastą padėtą lizde ant ežero kranto aukodavo deiviai paukštį, užrašydami jos adresą, tarkime. Tai tas adresas yra paukščio pėdelė. Čia vienas
vienas iš pavyzdžių, tik tai kaip iš mitologinės būtybės įvaizdžio atsiranda ženklas. Ir tie ženklai paskui naudojami labai įvairiomis progomis, įeina į šventyklų liturgijas ir, reiškia, apskritai visoje kultūros toje erdvėje. Taigi ženklai iš tikrųjų dažnai yra kilę iš totemizmo laikų, kada žmogus savęs neskyrė aiškiai iš gamtos ir laikydavo, kad genties ar giminės ar šeimos pranokėjai yra mūsų supančios gamtoj, na, kokie nors galingi žvėrys, ar reiškia, ar paukščiai, taip atsirado iš tų ženklų labai svarbus dalykai, tai giminių herbai, paskui vėliau net kraštų, šalių, valstybių, bajorų giminių herbai. Čia būtų labai ilga istorija, bet aš tik tai pabrėžiu, kad ženklas yra labai svarbus kultūros visoje erdvėje. Supratau. Gerbiamas Arvydai, kuo jūs galėtų Liberką papildyti ir sakykit, va toks pastebėjimas. Kažkur teko skaityti, kad žvaigždė šiaip jau yra šėtono ženklas. Nežinau, kiek moksliškas tas straipsnis, bet štai vis gyvenom toje imperijoje, kurios ženklas buvo raudona žvaigždė. Dabar Europos Sąjungos arba Jungtinių Amerikos valstijos jų vėliavoje vėl žvaigždės. Tai vienas man čia toks pamąstymas, jūs arba paneikit, arba iš... Ir iš kitos pusės, va, tie pastebėjimai, tiesiog kolegos vienam prie šio stalo buvo, kad į Lietuvą besiveržintys mūsų priešai labai dažnai savo ženklų, savo totemus, ar kaip, jeigu čia Libertą pratesim, turėjo realio ženklą. Ar tai veržėsi kryžiuočiai su juodu ereliu, ar tai su lenkais su baltu ereliu, ar Rusijos imperijos dvigaldis erelis, kas čia yra, va, jūsų matot kažkokias tai pastebėjimus, kažkokias tendencijas va, šituose. O mes su žirgais prieš erelius. Bet trys ereliai sudraskė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Prūsijos herbas taip pat buvo erelis. Rusijos dvigalbis. Žirgas neatlaikė. Gerai, bet Arvydai žodis. Na, pirmiausia, tai aš turiu atsiprašyti, nes nesu heraldikos teoretikas, esu heraldistas dailininkas. Tai mano kalboje gali būti kai kurių galbūt ne visai tikslių dalykų. Tačiau, kalbant apie heraldiką, apie ženklus, tai tikrai labai svarbus asmens arba bendruomenės kokios tai saviidentifikacijos ženklas. Ir istorijoje daugybė pavyzdžių, kada dėl vėliavos buvo negailima gyvybės. Dabar apie žvaigždę ir erelį. Na, žvaigždė yra šviesos idealo simbolis. O kas jau ją naudojo ir kaip naudojo, tai čia yra kitas klausimas. Galbūt vieni grobimo tikslais, kiti galbūt idealo tikslais. Apie erelį kalbant, tai erelį yra naudoję ir mūsų broliai prūsai. Ešerda. Rasta yra archeologinė medžiaga iš Kaupo vietovės, kur nerija įsilieja į Sembą. Ir ten karių velkuose būta erelio simbolio. Tikriausiai perimto iš gotų. Bet jis buvo naudojamas. Na, kalbant dar apie vėlių ar dievybių atspindį, vėliavose tai turbūt visiškai atmesti negalima, nors laikoma, kad tai nėra įrodyta. Būtent senoji prūsų vėliava, kurioje yra pavaizduota patrimpas, perkūnas ir vėlenas. Pikolis. Prūsijoje pikolis. Pikolis. Taip. Tai tiek apie tą senąją. Šiaip pradmenys heraldikos yra be abejo mūsų ir gal skandinavo kraštuose glūdi dar pagonybei. Pradmenys, bet kaip sistema ženklų, tokia jau suformuota, ypač literijos klasikinės laikais, tai yra krikščioniškosios Europos produktas. Ir mūsų heraldikos komisija prie valstybės prezidento
jinai vadovaujasi būtent tuo principu, kad mes esam sudėtinė Europos heraldikos dalis. Ir mūsų komisija jau, dabar net nežinau, bet turbūt jau 86 metų, tai jau virš 20 metų dirba. Na ir turbūt, kad nesam atsilikę Europos kontekste. Mūsų heraldika yra pripažįstama ir tai matyti netgi atsivertus Europos heraldikos civilinė, šitą miestų heraldikos saitus, kur bene tituliniam puslapį yra Zarasų herbas, kas daro gerbės Lietuvai ir jos dailininkui šito herbo Raimundui Miknevičiui. Ir, žinoma, heraldikos komisija, kuri tikrai yra šiuo metu europinė, tokia europinė lyga. Ir turiu garbės ten dalyvauti ir padirbėti. Tai nežinau, apie ką daugiau. Gerai, tada, Rolandai, tu, kada kalbam apie plomai, apie heraldiką, apie simbolius, visam pasaulyje. Tada nes antra dalis bus apie Lietuvos, va būtent daugiau prisiryčiau. Na, žiūrėkit, mes praktiškai vaikštom gyvenime. Tarp simbolių, kaip minų lauke, aš pasakyčiau. Nes eini ir kiekvienas simbolis, juk tau simbolizuoja kažkokį prasmių lauką. Už to simbolio stovi prasmių laukas. Jeigu tu eini ir matai, ypatingai vakarų šalyse balkone mėgsta, sakykime, vaivorykštinės tas vėliavas kabinti. Aš iš karto žinau, kokią prasmę teikia tie gyventojai šitą. Ir ne visada man ta prasmė patinka. Aš jau jaučiu, kad galiu susidurti su tam tikra priešpriešą, ar ne? Toliau, vat net ir šiandien, eidamas per Vilnių, mačiau pacifistų ženklą. Vadinasi, tas, kuris deda tą ženklą, jis kažką nori mums pasakyti. Jis nori pasakyti, kad tokių kaip jis Vilnių yra ne vienas. Jisai siunčia signalą saviškim, nes kas yra simbolis? Simbolis yra vienas dalykas, jis išreiškia prasmę tam tikrą vizualių pavidalų. O kitas dalykas tai yra atskirimas savo ir svetimo. Simbolio pagalba mes atskiriam, kur yra mūsų teritorija, mes žymim ribas savo teritorijos. Ir tą daro kaip? Ir daro lokalinės grupės, gyvenančios, sakykime, Lietuvos visuomenė, yra lokalinės grupės, kurios žymi savo simboliai, savo teritoriją ribas ir savo svetimo, savo atpažinimo tam tikrą lauką. Yra tarptautiniai simboliai, ta pati vaivorykštinė vėliava, pacifistų ženklas, yra tarptautiniai simboliai. Sakykime, šiandieną, jeigu paimsim dar plačiau, žalia spalva. Šiandieną su žalia spalva tu iš karto rasi bendraminčių, islamistų, musulmonų, nes tai yra šiandieną islamo spalva. Ir jie save reprezentuoja pasaulyje, va per šitą simbolį, o už šito žalios spalvos, kokios prasmės didžiulės gistoja. Kokios aistros verda, dažnai net nematomas, o visą tai yra išreiškiama tiesiog mojuojant žalia vėliava. O sakykime, Kadafis, kuo skiriasi Kadafio žalia vėliava nuo kitų islamistų vėliavų žalių? Ten nebuvo jokių užrašų, tai buvo tiesiog žalio audinio gabalas tam tikrų matmenų, berods vienas prie trijų, jeigu ne krizis. Ir vien šitos vėliavos iškelimas jau reiškia, kad tu esi arba vienoj pusėj, arba kitoj pusėj. Taip, prieš save. Taip. Ir dabar prisiminus 50-60 metų atgal, pasaulyje vyko simbolių karas tiesiog, už kurios stovėjo labai gilus visuomeniniai procesai. Aš turiu vieni Maskvos tam tikrą šaltinį simbolių, o juk sutiksim, kad turbūt ana civilizacija sukūrė galingą simbolių lauką ir prasmių. Maskvos? Taip. Nu, tai bus sąjunga kaip civilizacija. Nu, bet jinai turėjo savo simbolių lauką. Simbolių be abejo. Nu, kaip ir prasidėjo. Tai ne tik, tai ir herbas, ir ta pati raudona vėliava, ir galybė kitų dalykų. Ir pasaulinėje erdvėje iš vienos pusės konkuravo tuometinis Vašingtonas su savo simboliais. Juk jeigu mes išgirstam jingle bell, vienas dalykas tai graži daina simbolizuojanti daugam naujus metus ir kalėdas, ar ne? Bet tai taip pat ir simbolizuoja tam tikros kultūros žingsnius. Žingsnius, taip. Ir susidurdavo kažkur, sakykime, Afrikos erdvėj, Azijos erdvėj, susidurdavo va šitą simbolių kova iš vienos einantį iš Maskvos, kita einantį iš Vašingtono.
Ir šitoj kovoj Maskva pralaimėjo. Ir kaip pavyzdį aš jau duosiu tokius pastebėjimus. Žiūrėkit, šiandieną Maskvoje iš vienos pusės guli Leninas mauzolėjui, simbolizuojantis va tą anąją epochą, ar ne? O iš kitos pusės ant buvusių KGB rūmų yra užrašas Coca-Cola. Tai rodo, kad šiandieną Rusijos visuomenė nebeturi bendro prasmių lauko, jie yra pasimetę. Arba kitas pavyzdys, mini Kalašnikovo jubiliejų, tas, kuris automatą sukūrė. Ir jo 80-mečio proga, jis yra sveikinimas daina Happy Birthday to you. Ir tie žmonės, kurie tada jie net nesuvokė, kad jie visiškai sujaukė prasmių lauką. O mano supratimu, susijaukus prasmių laukui yra neįmanoma toliau tautos ir visuomenės būsena kažkokia. Dabar dar porą pavyzdžių. Kaip mes, sakykime, anais laikais kovojom prieš šitą Maskvos tą prasmių lauką. Mes, būdami paaugliai, ką mes darydavom? Paišydavom ant sienų Gedimino stulpus. Ir tai buvo mūsų kovos išraiška tada, tiek mes sugebėjom. Kažkas nutrindavo, tada jautėm, kad gali neužtekti tos jėgos lietuviškos, tai mes jiems svastiką užpaišydavom. Čia jau būdavo, taip mes kviesdavomės į pagalbą, iššūkį rimtesnį draugą kviesdavomės. Visiškai nesvarsti, jo, būt skabutėse draugą. Arba net žiūrėkit, net kostiumas, kostiumas net yra pavirtęs tam tikrais atvejais simbolių ir kovos tam tikrų įrankių. Vasario 16 mokykloje, mes Kaune 5 viduriniai, vyrukai susitardavo matyti vasario 16 visi su kostiumais ir su šlipsais. Ir ateina. Ir visi žino, ką mes to norim pasakyti. Direktorė kviečia mane pasiaiškinti, sako, kodėl tu su kostiumu, aš sakau, man mokslo šventė. Ir ką nemagalės, o visi supranta, tyli, bet supranta, ką mes norim pasakyti. Kodėl aš apie tai kalbu? Aš kalbu apie tai todėl, kad simboliai atspindi visada tą prasmių lauką, kuriame gyvena viena ar kita visuomenė. Ir nykstant simboliams, tai yra simptomas, kad nyksta ir pati visuomenė. O apie Lietuvą aš kalbėsiu antrų. Tada gerai šitas, bet pakalbėkime dabar apie Lietuvos simbolius, kadangi jau liko, tai jūs ten turėjot. Visi, kai aš atsimenu tarybinius laikus ir labai aiškiai galiu konstatuoti, kad praktiškai visa heraldika, va, tų senųjų miestelių, po vienos, man atrodo, ypač dainų šventės, kada ten gužiais tarybiniais laikais ten pražygiavo vienoj ir buvo kažkokie Maskvos emisarai, jie pradėjo labai draugšti tuos dalykus ir aš pilnai suprantu, nes vis tik tai to temas simbolis, jis yra jungiantis mus vienijantis ženklas, nes aš įsivaizduoju, kad net nepriklausomai nuo tavo socialinės padėties, nuo tavo lyties, vis tik tai yra vėliava, tai yra ženklas, kuris mūsų visus apjungia. Ir iš tikrųjų, va, tas va, vis tik tai po sąjūdžio, po atgimimo, jeigu su gerbiamu Arvydu, kiek turėjom projektų, kada reikėjo herbą Dzūkijai sukurti Marcinkonių miesteliui, mes pamatydami, kad jie nyksta, tie maži miesteliai pradėjo vis tik tai arba atkūrinėti istorinius gerbus, ar prašyti, kad būtų sukurta, nes jie matė, jautė esant tą reikalingą tą simbolį, kad neišvažiuotų, kad kažkas vienytų, Libertai, prateskit mintį. Taip, tai vadinama yra lokalinė tapatybė ir tas ženklas ją pabrėžė į prasmenę. Kaip tik šiom dienom teko dalyvauti tokiuose svarstymuose, kaip reikėtų net ir Lietuvos teritoriją šiame tarmių metai, beje, kažkaip pažymėti, kad štai žmogus atvažiavęs į kraštą, kuris vadinasi Dzūkija ir turi gilias istorines šaknis, kad jis apie tai sužinotų, jeigu jis svečias yra arba nepakankamai giliai pažįsta Lietuvą. Tai gal būtų informacinis stendas, kur yra prašyta, kogi Dzūkija skiriasi nuo visos kitos Lietuvos. O kelio ženklas galėtų informuoti, mes net pagalvojom, kad tai galėtų būti Lietuvos kontūras. Ir viena dalis išryškinta, kad štai šita dalis vadinasi Dzūkija, štai šita Suvalkija, čia mažoji Lietuva. Taip, čia aukštaityje. Tai čia pradėtumėm nuo Lietuvos tokio suskirstimo, bet jokiais būdais tas skirstimas nesupriešintų jos dalių. Čia tiesiog būtų pabrėžta, kokia įdomi Lietuva yra. Tokia mažoj teritorijoje tiek daug tarmių.
Tai mūsų kultūros išskirtinumas yra. Ir pagal tos tarmės tai vienas iš požymių, aišku, kiti požymiai tai yra etnografiniai skirtumai ir tautiniai rūbai ir tautinė muzika ir papročiai svarbiausia, jie skiria vieną Lietuvos dalį nuo kitos. Juolab ir atskiruose miesteliuose yra istorinė atmintis skirtinga. Ir aš manau, kad tai lokaliniai, vietiniai tokiai tapatybei, kad aš esu kilęs ten ir ten pasakyti, ir kad tai išreiškima štai kokiu tai ženklu, yra labai gerai. Ir čia vat miestelių heraldika to pasitarnauja, tos vėliavos, kurios naudojamos per šventes, jos papuošia labai šventes. Ir ta heraldika iš tikrųjų jį nuskamba labai gražiai mūsų tradicinių švenčių fone. Taigi, aš manau, kad tos heraldikos tokia tendencija, kad kiekvienas miestelis turėtų ją labai gera, yra teisinga. Yra. Ir aš manau, kad reikėtų čia ir Vilniui truputį pažvelgti, kur valstybės simboliai sostinėje. Įdomu, kad Aušros vartai išsaugojo ir beje mūsų restauratorių dėka išsaugojo vytį, kuris renesanso laikais buvo, reiškia, Aušros vartai papuošti. Tai labai nuostabu, kad per sovietmetį nebuvo sunaikinta kelių drąsių žmonių dėka. Tai buvo padaryta, išsaugoti. Na, ant Vileišio statyto tiltelio per Vilnią buvo skydai su vytimi. Jie sovietmečiu buvo liepta juos nuimti ir sunaikinti. Bet vėlgi atsirado keli žmonės, vienas iš jų buvo Žilėnas, mūsų istorijos etnografijos tuomet muziejaus direktorius, kuris vieną išsaugojo tą vytį, ir iš darbininkų kažkas tai paslėpė ir savo namuose išsaugojo tą vytį. Dabar yra atstatytos vytis išlietos pagal tos išlikusius pavyzdžius. Labai gražu, kad valdovų rūmai pasipuošė mūsų kolegos Arvido Každailio vėtrungę. Labai tinka tiems rūmams, jo vainikuoja tiesiog kaip karūna tą vėtrungę ir joje siluetas yra vyties. Ir viskas. Daugiau valstybingumo simbolių sostinėje nematau. Na, užėjęs įstaigą, aš matau ant sienos pakabintą, bet viešos erdvės. Istorinio valstybingumo ypatingai. Istorinio, taip. Ir štai viešoje erdvėje aš daugiau nematau. Buvo kilusi tokia mintis, ar nereikėtų atstatyti baltuosius stulpus. Vilnius turėjo vartus savo į skirtingas pusės, tokie simboliniai baltieji stulpai stovėjo. Labai įdomi jų istorija. Tie baltieji stulpai jau atsirado Vilniuje išaugus miesto sienų ribas, jau antrasis plėtimos etapas, kada buvo. Ir žinoma, baltieji stulpai buvo papuošti vytimis. Iš metalo, iš lietos vytis. Ten vykdavo muitinės procedūros prie tų baltųjų stulpų, sargybos stovėjo. Basanavičiaus gatvėje gale vieni stulpai, kiti Liepkalniai ir tretieji Antakalnio pusėje. Buvo. Yra ikonografija išlikusi ir įdomiausia, kad baltieji stulpai, tie, kurie Basanavičiaus gatvės gale, po karo metais buvo nugriauti. Tik tai. O pergyvenojo tokius etapus. Caro valdžia buvo vytis, aišku, nudaužusi ir dvigalvius erelius vietoj jų užkabinusi ten viršui pastačiusi. Lenkai savo erelį pastatė. Ir kai Vilnius grįžo į Lietuvą, reiškia, tie realiai buvo nuimti, nes tai sostinė. Ir visi įvažiuodami, čia pagrindinis kelias, jungiantis mūsų Europą, buvo būtent šis Basanavičius, pereinantis paskui į vieškelį, kuris vedė į Trakus, į Kauną, į Karaliaučių, į Rygą, pagrindinis traktas. Man štai visi įvažiuodami keliaiviai matydavo, kad įvažiuoja į Lietuvos sostinę. Ne vienas meras yra pritaręs tą idėją, bet piršto nepajudinęs, kad ta idėja būtų realizuota. Nors plytų tiem baltiesiam stulpam ne tiek ir daug reikia.
Supratau. Šitas, Arvydai, kokie jūsų pamąstymai būtų apie tas senosius pačius pirmą pradžios, kurie atėjo iš istorijos Lietuvos, sakykime, valstybingumo simbolius, nes iš tikrųjų, kaip Libertas pasakė, tai kada paskutiniais vienais sovietmečio metais teko būti Krokuvai, tai ten Šilyčių, Gediminaičių stulpų ir Vyvyčių kryžių prisižiūrėjau nu, net 10 kartų daugiau, negu turbūt per visą Lietuvoje buvo. Iš tikrųjų taip, Krokuvai žymiai daugiau Lietuvos valstybės, buvusios Lietuvos valstybės garbų nei Vilniuje. Ir tikrai man kilo labai daug minčių pavasarį važinėjant po Turkiją. Turkijoje, netgi toj vidurio lygumoj, man neteko matyti vietos, kur gerai apsidairęs nepamatyčiau vienos arba bent keleto Turkijos vėliavų. Turkijos vėliavų mačiau nuo 1,5 metro maždaug dydžio iki 6 ant 15 metrų dydžio. Tarp pastatų ant didžiojo Bosforo tilto. Pamokos mokykloje prasideda skaitimas ištraukų iš Kemalio Atatürko. Nesakau, kad viskas būtų priimtina Lietuvoje, bet čia, kaip minėjo kolegos, kad tikrai valstybės ženklų Lietuvoje naudojama mažokai, ne visada gal sulaukia deramos pagarbos. Čia turbūt verta grįžti prie gerbimo Krestencijaus minties apie Stoškų turėtumėjai. Taip. Apie nevienareikšmiškumą herbo arba dviprasmybės. Ar aš taip išsireiškiau? Jūs į mane kreipėte? Taip. Jūs mane maišo tada. Ačiū. Ir nesvarbu. Iškirpsim šį. Rolandas Bulovskis. Aha. Gerbiamas Rolandai, jūs paminėjote apie dviprasmiškumą, reiškia. Pabūtų nerkelkintas autorius. Irgi simbolistas. Taip. Tai ant Vilnelės tilto šitie raiteliai, virš jų yra imperijos karūna. Rusijos imperijos. Paleologų iš Bizantijos. Reiškia, čia irgi tam tikra dviprasmybė. Daugelio atveju caro laikais irgi ir Vilniaus herbas buvo matomas kaip raitelis, tik tai jame buvo skydę ortodoksų kryžius. Istorija keičiasi, kartais būna dviveidė, ir, bet nuo jos niekur nepabėgsi. Šiuo metu mano žmona siuvinėja valdovo rūmų sosto salėj vazų laikų valstybės herba, kur yra su Švedijos heraldika, vazų heraldika ir abiejų tautų respublikos heraldika. Tai bus didelis herbas. Jis vėlgi atspindi tam tikrą mūsų valstybės egzistavimą, egzistavimo aplinkybės. Čia buvo minėta apie sovietinių laikų heraldiką. Nu, apie ją, žinoma, čia kalbėti daug netenka, dėl to, kad tai totalitarinė valstybė ir faktiškai mentalitetas jos nėra daug pasikeitęs, kaip valstybės vadovų, taip ir valstybės himno, kuris yra praktiškai tas pats imperinio turinio melodikos, tik tai žodžiai šiek tiek pakeisti. Mūsų valstybė tikrai yra heraldikoje pažengusi labai nemažai, nes tarpukario Lietuvoje, kas yra ta heraldika, tikrai nedaug buvo žinoma ir dėl tos priežasties tik tai kai kurie žmonės galbūt suprato heraldikos prasmių poveikį visuomeniai arba ryšį su praeitimi, su valstybingumo paveldu, gal todėl taip ilgai nebuvo įteisinta vėliava didžiosios kunigaikštystės valstybės vėliava. Ilgą laiką važinėjant po Lietuvą ir darant eilę parodų, man tankai būdavo sakoma,
kur aš teigiau, kad jinai turėtų būti kaip valstybės vėliava, o pagrindinė ir svarbiausia nacionalinė vėliava galėtų likti trispalvė. Man buvo sakoma, o kam reikia dar vienos vėliavos? Turime vieną ir užtenka. Dėkodamas kai kuriems man padėjusiems ir įgyvendinti šitą istoriją, šitą vėliavą, dabar raudona vėliava su vyčiu yra įvardinta kaip istorinė valstybės vėliava. Tai tik pusė tos reikšmės, kurią jie privalėtų turėti. Jinai turėtų būti kaip valstybės, kaip institucijos vėliava. Demokratinės valstybės pagrindinė vėliava yra trispalvė, taip ir turėtų būti šita trispalvė. Bet kada jinai yra vadinama valstybės vėliava, tai yra heraldinis nesusipratimas. Jinai negali būti valstybės vėliava, nėra institucinė vėliava. Nebent į ją, į centrą įdėtume siluetą bent jau vyčio. Tai va tokios yra dviprasmybės heraldinės, ir kurios dar ir šiandien Lietuvoje yra. Turbūt, kad prie valstybės heraldikos arba išorės valstybių heraldikos naudojimą Lietuvoje būtų gerai, kad būtų plačiau vyriausybės heraldikos svetainėje apie tai kalbama ir plačiau pristatoma. Iš tikrųjų, nėra pakankamai informacijos, kaip kabinti vėliavas, jeigu atvažiuoja svečiai, jeigu reikia kabinti visą eilę vėliavų, kokia turi būti tvarka. Tai dalykai heraldikoje yra nusistovėję, ta tvarka yra, tik tai reikia ją kažkaip, kad būtų valdžios sistemoms, struktūroms prieinama ir vartojama. Labai tavo supratimas apie Lietuvos simbolius. Taip, pradėkim nuo pačio seniausio simbolio, kuris yra randamas Lietuvos žemėje, svastika. Visa Lietuva archeologinių tyrimų dėka parodė, kad randamas yra svastikas, ar ne? Matyt mūsų protėviams šitas ženklas kažką matyt reiškia, ar ne? Tai matyt buvo simbolis kažkokio prasmių lauko, kurį mes dabar nebepamenam jau. Aišku, 20 amžiaus įvykiai uždėjo dėmę ant šito simbolio ir mes jo dabar nebenaudojame. Bet tai, kad jis yra naudojamas visą laiką, sakykime, Indijos kultūroje, ar ne, ir kad jis yra pas mus, nu nori, nenori, verčia mane galvot, kad matyt, galbūt praeityje būta bendro prasmių lauko tarp šitų dviejų tolimų atrodytų tautų. Bet šiandien mes nežinom, ką ta svastika reiškia mūsų protėviams. Nežinom, buvo tik va simbolis randama žemė ir tiek. Dabar apie patį vytį, kurį šiandieną mes naudojame. Pasakysiu, turbūt mažai kam žinomo faktą, bet aukščiausiai taryboj, kada buvo keičiamas vytis į dabartinį, tą va tokį, kur arklys yra susitraukęs. Vyko didžiuliai ginčiai. Ir balsavimas buvo panašiai apylygis. Nes, pavyzdžiui, aš asmeniškai pasisakiau, kad liktų Zikaro vytis. Šuolyje, žirgas šuolyje. Dinamiškas, energingas, einantis į priekį. Nedidelė balsų persvara buvo nubalsuota už dabartinį variantą šito susitraukusio. O juk šitas susitraukęs mūsų žirgas, tai atsirado kada? Po Liublino unijos. Tai yra tada, kai Lietuvos valstybė pradėjo nykti, kada jinai nebeteko suvereniteto, kada į šitą bendrą herbą Lenkijos ir Lietuvos Lenkų realis sparnus išplėtės, nebetilpo mūsų žirgas. Tai reikėjo antrą pusę truputėlį jį sutraukti. Galbūt. Bet kokio tu istoriškai senesnis. O jeigu mes paimsim Mindaugo laikus, jeigu paimsim Vytauto laikus, taigi visur yra šita šuolyje žirgas. Ir jokio kito ten nėra. Netaip jau daug yra išlikę simbolių iš anos epochos. Jo, jie visi yra sutraukti į vieną nedidelę knygutę ir ginčio čia nėra. Pasižiūri ir matai, ką naudoja mūsų senieji protėviai ir ką naudoja po Liublino unijos. Ir tarp kitko, pasakysiu, neįrodoma dalyka. Bet sėdėdamas aukščiausiai taryboje iš pradžių ir dabar yra išlygęs ant sienos tas didžiulis žirga šuolį, ar ne? O ant
tribūnos kalbėtojo irgi iš pradžių buvo tas pats simbolis, Zikaro vytis. Nu ir sakykit, ką norit, bet kada buvo uždėtas tas kitas, kažkas pasikeitė daugščiausiai, kita energetika atsirado. Nu aš šitą, nu, aš sakau, tai yra neįrodomas dalykas, bet aš jaučiau šitą reikalą. Arvydai, ką jūs ten padarėte? Ir aukščiausia taryba, kaip žino, darbo ir baigė, po to neužimtų. Aš taip pasakysiu taip, kad niekada nebalsuoju už dalykus, kurių neišmanau. Bet aš už tad ir paminėjau, kad čia nereikia didelio išmanimo, kadangi reikalingas išmanimas. Bet tas visas išmanimas yra vienoj knygoj sutrauktas. Ir tą knygą perskaičiuosi. Jūs nerasit, o jeigu jūs kalbėsit apie vakarų Europos heraldiką, taip, jūs tada rasit daug argumentų, bet čia yra kita epocha. Tai yra Lietuva jau tada, kai jinai Liublino unijoje. Tada yra taikoma vakarų heraldika. Bet eikim toliau apie Lietuvos simbolius. Rasos. Rasos. Visus kviečiu ir šiemet birželio 24 į Kernavę, pavyzdžiui. Ir jūs pamatysit, kas ten vyksta. Aš važiuoju ten jau 20 metų kasmet ir matau kiekvienais metais vis daugiau ir daugiau žmonių, kurie ten atvyksta. Jų niekas nekviečia. Nieko ten ypatingai nėra režisuojama. Žmonės ateina vedami kažkokio tai sielo šauksmą, ieškodami va tų bendrų prasmių. Ir ten susiduria kas? Susiduria šiandien Lietuvoje esančios dvi grupės žmonių. Vieni labiau orientuoti į praeitį, į tolimą praeitį, kiti orientuoti į krikščionišką kultūrą. Norit jūs to ar nenorit, bet Lietuvoje gyvena dvi grupės žmonių. Vieni, kurie save identifikuoja su senąja Lietuvos kultūra, pačia seniausia, kiti su krikščioniška. Aš nesakau, kas yra gerai, kas yra blogai, aš tik konstatuoju faktą. Ir Rasos dieną jūs Kernavėj matysit to žmonės. Jų yra labai daug. Dabar žiūrėk. Galima įsitirpti merkinį. Taip, ir netgi. Netgi anais laikais, pavyzdžiui, mes Kaune, būdami paaugliais, jautėm pareigą tą naktį uždegti laužą. Aš nežinau, kodėl aš tą dariau, bet aš jaučiau tiesiog pareigą išeiti prie Nemuno ir uždegti laužą. Nors manęs niekas to nei mokė, nei to jo reikalavo. Dabar žiūrėkit, eikim prie smetoninių laikų vadinam. Pažiūrėkit, kaip ana visuomenė išnaudojo Vytauto jubiliejų. Ir iš to padarė didelį simbolių lauką ir prasmių lauką, kurio jūs šiandieną pasigendat Vilniuje. Va tada buvo bandoma pasinaudojant 1930 metais Vytauto jubiliejaus proga, buvo sukurtas prasmių laukas. Ir po atsirado ir simboliai tam tikrai. O dabar žiūrėkit, šiandien mes minėsim 90 metų nuo Klaipėdos atgavimo. Jau vakar buvo minėjimas. Ar mes ką nors ypatingai čia švenčiam? Tai patiliukais, iš penktadienio šeštadienio naktiniam žygiui. Tai čia yra atskirų asmenų. Bet ten gražaus jaunimo susitikimas. Taip, bet valstybės lygių nėra, o juk turėtų būti. Mes atgavom didelę dalį teritorijos ir trečią svarbiausią miestą Lietuvos. Lygiai kaip mes užsimerkėm prieš faktą, kad tą patį Klaipėdos kraštą iš mūsų 39 metais atėmė ir kas atėmė. Ir jeigu antrasis pasaulinis karas vieniem prasidėjo rugsėjo 1 dieną, kitiem birželio 22-21, tai Lietuvais prasidėjo 39 kovo mėnesį. Bet mes šiandieną šito simbolio nenorim matyti, kadangi esam kitoj sąjungoj, kur pirmus vaikų groja kaip tik anų, kurie atėmė tą Klaipėdą anukai. Ir taip mes šiek tiek užsimerkėm. Dabar eikim į šias dienas. Gal man leisit atsakyti jūsų. Be abejo, jūs paskui atsakysit, ar baigsiu savo šitą. Aš tikrai sutiksiu. Eikim į šias dienas. Šiandieną Lietuva šiame susakęs, mano akim žiūrint, gyvena trys lietuvių grupės. Aš juos vadinu tarybiniai lietuviai, pereinamieji lietuviai ir naujieji lietuviai. Jie turi visiškai kitą prasmių lauką. Visiškai kitą. Ir va šitie faktai, net ir dabar vykstantis ginčiai, kad nerodyti to filmo po pirties per Lietuvos televizijos kanalus, kad nepirkti tarybinę dešrą, rodo, kad to tarybinio lietuvio, kuris atsimena ir gyveno anoje epochoje,
jį veikia šitie simboliai. Nes jeigu neveiktų, nebūtų ir ginčio dėl šito. Ir dabar žiūrėkit, net prie šito stalo vieni iš mūsų sako Tarybų sąjunga, o kiti sako Sovietų sąjunga. Ir tai yra ne šiaip sau. Už šito stovi didžiulės prasmės. Aš nenoriu analizuoti kokios, jeigu kiekvienas pats savo atsako į šitą klausimą. Bet už šito tai yra ne šiaip sau. Ne šiaip sau. Nes logiškai galvojant, jeigu jau mes verčiam Tarybų sąjungą į kitą kalbą, tai reikėtų sakyti Sovietų sąjūzas. Tai būtų logiška. Bet mes vieną žodį išverčiam, kito ne. Kodėl? Todėl, kad šitą žodį sovietai, tai buvo anometinės, vat iš Vašingtono einančios ideologijos, tam tikras simbolis, nukreiptas kovoje prieš Maskvą. Ir kadangi mes esam šiandieną, jaučiamės nugalėję aną, mes perėmėm ir nugalėtojų simbolį ir sakom Sovietų sąjunga. Bet ne visi. Ne visi. Ne visi. Ne visi. Nes tame mes, pavyzdžiui, aš asmeniškai sakau Tarybų sąjunga. Nes aš gyvenau, gimiau Tarybų sąjungoje. Ir... Čia aš daina apie tave yra. Bet šalia mūsų šiandieną gyvena ir dar kita grupė žmonių, kuri save ant sienų šiandieną simbolizuoja tais užrašai Solomonas, Kabri. Man jie nieko nesako. Bet matyt kažkam matyt kažkokiai grupiai sako. Jis atpažįsta saviškius šitų ženklų pagalbą. O man visiškai nieko nesako. Bet yra, einant prie simbolių, nu vienai svarbiausiai, tai yra kalba. Kalbos vartojimas, viešojoje erdvėje. Ir mane labai nustebino, skiriant ministrus, va šitas reikalavimas iš ministrų pabrėžtinai parodyt, kad jie moka anglų kalbą. Na, sakykime, ką norit, bet tai irgi yra simbolis, pats veiksmas. Va tokio reikalavimo irgi yra simbolis. Be abejo, gerai mokėti kalbas, niekas nesako. Bet, kolegos, ar mes galime įsivaizduoti, kad Prancūzijos, nu, Olandas, va, skirdamas ministrą, viešai reikalautų, kad jo ministras pakalbėtų angliškai. Jūs galite įsivaizduoti? Aš manau, kad ne. O ką tada mes simbolizuojam, reikalaudami iš ministrų šitokią formą grubę? Ta buvo galima padaryti tyliai, nematant. Bet kada tu demonstruoji šit, tai simbolizuoja, kad mes paprasčiausiai nebegerbėm savo kalbos. Ir tai yra simbolis, kad nyksta tam tikros ir prasmės mūsų bendros, kurios paskui atsiliepia gyvenimo kokybei. Atrodo, kad tai tolimi dalykai. Bet tai viskas turi paskui pasekmes. Ir aš kalbėsiu dar trečiojo etapų kokius. Gerai, tai dabar kaip... Galėčiau ir atsakyti. Ne, tai dabar šitas sutikė, paskutinį klausimą, bet čia galite duoti, mes kiek dar turim laiko ir atsakyti vienas kitam. Ir, tai galvoju, čia iš visų turbūt visi sutiko tą perėmą, kad yra simbolis, visi tai yra vienijantis tavo tą žmogą. Arba skiriantis. Arba skiriantis. Grupės. Ir dabar sausio 13, vat, kartu Rolandai buvom Seime, minėjomės šitos datos ir Borutą Žemaičių vyskupas kalbėdamas pasakė apie tautos vienybę. Tai man kyla klausimas. Ir vienybė visada yra vardanko. Jeigu mes buvom susivienyje sausio 13 vardą nepriklausomybės, valstybingumo išsaugojimo. O šiandien mes šalia to, kad mes turim valstybę, savo simbolius, yra žmonių grupė, kaip Rolandas sako, kurie matymai ir vertybės yra skirtingos, yra, sakykime, žmonių grupė, kurie eina link vakarų, kurie labai nori pardavinėti, sakykime, Lietuvos žemę užsieniečiai. Ir aš tikrai man įsivaizduoju, kad pas juos tas simbolis tai yra ta Europos Sąjungos vėliava. Jūs man pasakykite tada, kaip aš galiu būti vieningas su tuo, kurio mano, sakykime, vertybių skalė ir jo yra antiek skirtingai stotė. Ir simboliai kiti. Ir simboliai kiti. Aš tik pasakysiu, ant vieno Seimo nario ir dabar durų kabo toks lipdukas, kur parašyti, aš noriu būti europietis ar kažkas tokio. Ir ne, ant vieno, Danilio. Ant kelių, tai. Ir jis simbolizuoja save. Vat jis simbolizuoja, kuo jis nori. Dabar pamėninkit, dabar tu man paaiškinti. Tikrai labai čia sudėtinga
būtų paaiškinti. Nes... Iš kur gali būti vienybė? Bet, nu, Rolandas, sakykime, tris mato taip subjektyviai grupę žmonių. Aš nu, gal dvi, sakykime, ten matyčiau, gal dar daugiau, gal keturis. Nu taip, demokratinėje valstybėje mes, aišku, kiekvienas galim turėti savo nuomonę labai įvairiais klausimais, bet... Yra... Bet du kartų yra keturi, nors aš galiu turėti nuomonę, kad penki nuo to. Taip, arba trys. Taip, suprantat, Martas, aš įsitepsiu truputį, man labai keistai skamba, sako, visi turim teisę į savo nuomonę. O ar turi teisę matematiką į nuomonę, kad du kartų yra trys su pusė? Gerai, bet šiuo atveju... Taip, gerai. Yra teisybės dalykai, yra galų gale vertybių sistema. Ir ar mes pripažįstam, kad, sakykime, meilė tėvinė yra vertybė, ar tautiškumas yra vertybė, ar lietuvybė, kurio žodžio mes dabar rečiau begirdim, yra vertybė. Vertybė, taip, aš tuos procesus bandžiau stebėti ir aš mačiau, kad štai vat, tų žodžių, kuriuos aš išvardinau, buvo vengiama, kada mes ruošėmės stoti į Europos Sąjungą. Kažkaip buvo tai gretinama, nes kai kuriuose Europos kalbose nacionalizmas su nacizmu painėjama yra. Tai, reiškia, nacionalizmas ir nacionalumas galbūt šitos savokos yra kartais painėjamos, nedaroma skirtumą tarp jų. Ir todėl buvo vengiama, reiškia, kalbėti apie mūsų etninę kultūrą, pavyzdžiui, apie mūsų savimonę. Pasirodo, kad tos visos baimės visiškai be pagrindo, nes teko man dalyvauti ir Europarlamento tokioje organizuotoje diskusijoje ir labai aiškiai buvo pasakyta, kad tautiniai dalykai yra kiekvienos valstybės reikalas. Ir mes galim pilniausiai mokyklose šitą diegti tautiškumą, nes mano giliu įsitikinimu tik iš jo išauga pilietiškumas ir patriotizmas. Jeigu nacionalinė valstybė, o pasaulyje kol kas tie procesai tik stiprėja nacionalumą, netgi Europos Sąjungoje, sakykime, ką mes matome, nu, Ispanija, su Katalonija, suskils, Škotija savo parlamentą. Venecija netgi pareiškia. Ir aš matau, kad... Belfastas, kas ten. Bet tai viskas yra nacionaliniu pagrindu. Ir šitos kalbos, kai kurių mūsų filosofų, kad jau nacionalinių valstybių laikai praėjo, absoliučiai neteisūs jie yra. Neteisūs. Taigi, nacionalinė valstybė yra vertybė, nes būtent jį konsoliduoja visuomenė, tie rėmai. Aišku, yra žmonių, kurie biznio savo reikalus stato aukščiau ir ten išveža savo pelną į užsienį labai lengvai, jeigu ten truputį mokestinės lengvatos kitokios. Ir žemę galėtų parduoti Lietuvos. Nors visose enciklopedijose apibrėžimuose yra parašyta, kas sudaro tautą. Tauta – tai ne tik kalba, ne tik kultūra, ne tik istorinė atmintis, bet ir teritorija, tai yra žemė. Žemė, šventa žemė su visoms jos turtais. Nu, mūsų žemėje gal tų turtų mažai turi, bet neturi nei cunamių, nei drebėjimų, nei kitokių klimato kataklizmų taip ir pavojingų gyvybei gyvių. Tai yra nuostabi žemė, tai yra vienintelė tokia pažadėtoji žemė lietuvių tautai. Taigi va, tai štai šitos dalykus mes turim stengtis išlaikyti. Ir čia aš labai kreipčiausi į švietimo ministeriją, į švietimo jos kuruojamus dalykus, jų per mažai tautiškumo dėgymo, ten labai silpni tie dalykai yra. Ir net iki to, kad mano studentai ne visi Lietuvos himną moka sugėduoti, gaudami diplomus, tai šitą tai jie turėtų išmokti čiutne vaikų darželėje. Yes. Tai vėlgi vienas iš ženklų ir simbolių. Aišku. Gerai, Arvydai, žinot, turiu svajonę, bet niekaip vis neįvykdau. Tai kad prie savo namų pastatyti tris stulpus, kad ten vieno kabotų tris spalvė, ant kito raudona vytis ir trečias Dzūkijos. Bet vat kažkaip Europos Sąjungos neturiu jokio noro prie namų kelti. Tai dabar jūsų žodis, kadangi jūsų lyg tai nuomonė su Arvydai visi skyrė. Visų su Rolandas, prašau. Politinės realijos.
ar galėtų šiandien Lietuva sėkmingai egzistuoti kitaip? Čia klausimas toks politinio plano. Aš manau, kad ne. Ir tai yra politinė realija. Ir su ją reikia skaitytis. Mes esam sudėti didelės valstybės, kuri užtikrina mūsų saugumą. Ir vientisumą netgi. Apsaugo nuo įtakų kai kurių. Todėl nevertinti šito dalyko aš negaliu. Dabar baigi ginčytinas teiginys, bet ne šį kartą su jumis ginčysim. Bet aš vis tik noriu jums kai ką atsakyti. Kadangi jūs buvote tarpetų, kurie balsavo prieš dabartinį valstybės herbo pavidalą, tai aš jums noriu pasakyti, kad anas pavidalas prie visos pagarbos skulptoriui Zikarui ir tarpukario Lietuvos kultūros ir ekonomikos įdirbi konsoliduojant tautą, heraldika buvo saveveiklinė. Ir šitas vytis, už kurį jūs pasisakėte, turi bendro tik su Mongolijos herbu, kur irgi šuoliuojantis žirgas. O Europos heraldikoje bėgančių... Neblogas ryšys, mongolai buvo užėmę pusę Europos. Europos heraldikoje... Kongas stabdė prie Milnių įvaizdų. Atsiprašau. Zovada lekiančių žirgų arba skriejančių paukščių nėra. Heraldikai tai yra nepriimtina. Aš ir pasakiau, jeigu mes kalbėsime apie vakarų heraldikos tradicijas, jūs visiškai teisūs. Bet jeigu mes žiūrėsime... Tu turėsi žodį, tu parodai. Atsiprašau. Heraldikos pagonybės laikais kaip tokios nebuvo. Buvo ženklai, žemių ženklai, kariški ženklai, kaip tokios heraldikos nebuvo. Heraldika yra krikščioniškos Europos tradicija. Atėjusi pas mus iš vakarų Europos per Čekiją, Lenkiją. Su tuo reikia skaitytis. Tas ypač jaučiamas personaliniai heraldikai. O heraldika kaip tokia reikalinga ir asmenims, ir bendruomenėms, ir valstybei. Tai tiek apie heraldiškus reikalus. O šiaip tai norėtųsi tikrai, kad heraldika toliau vystytus. Šiuo metu Lietuvoje populiaru personalinė heraldika, ypač žmonės, šeimos, vedybų proga, gimstant kūdikiui kreipiasi ir kūrė savo heraldiką ir pasakyčiau, kad tai yra toks teigiamas reiškinys. Tai labai teigiamas reiškinys. Nes šitokį aktą gali daryti tik tai bendruomenės, valstybės ar asmenys gerbiantys save. Kurie savęs negerbia, negerbia ir kitų ir jiems nereikalingi jokie ženklai. Ar galima dar Europos... Vienas sakė, nes jau tada Rolandas... Po manęs pasilaikas, aš paskui nedirbsiu. Tai gerai, jeigu labai trumpai replika. Taip, aš tik tai vienu pateisinčiau Europos Sąjungos vėliavos naudojimą mūsų teritorijoje. Kaip dėkingumo ženklą prie tų objektų, prie kurių prisidėjo Europos Sąjunga. Tai keliai atnaujinti, kai kurie turistiniai objektai pastatyti. Aš tai ten... Antvardų pas ūkininkus, kurie gavo Europos paramą, turi privalomai. Tai, bet čia aš suprasčiau kaip dėkingumą vis tik už tą paramą. Čia iš karto reikėtų pasakyti, ekonomiškai mes nieko negaunam. Mes daugiau įmokam, negu gaunam iš jų. Čia yra propagandistų... Gerai, bet Lėlė, ar jūs baigėt bent jį? Taip. Gerai, taip, Rolandai, tada mes jau laikas eina į pabaigą. Mano akim žiūrint, mes išgyvenam katastrofišką tautos būsenos laikotarpį. Jeigu man tauta arba kažkam yra svarbi, jūs teisingai sakėt. Pirma, mes turėtume atsakyti, ar mums svarbi ta tauta? Ar mes labiau save suvokiam kaip mes, ar kaip aš? Ir tų daugybė aš rinkinį. Nu, atsakymai į klausimą, paskui visi kiti atsakymai. Iš to kyla. Neatsakė į šitą klausimą. Neatsakė, ar tu pirma lietuvis, ar pirma europietis. Ar tu pirma lietuvis, ar pirma krikščionis. Ar pirma lietuvis, ar pirma liberalas, ten socialdemokratas ir taip toliau. Tik atsakęs į šitos klausimus savo. Tu suprasi, ar tu pretenduoji į tą mes lauką, ar tu esi tik vienas iš daugelių individų. Ir tada šnekant apie išsivaikščiančią tautą, šiandien jinai išsivaikšto. Jinai išveža savo būsimus vaikus, jinai kuria prarają tai tarp anūkų, kurie gyvens Europoje ir senelių, kurie lieka čia. Mes gyvenam klaikų laikotarpį, tik mes nematom, nes jis vyksta lietai, jis nestaigi.
Ir nesijaučia viso šito. Ir atrodytų, nieko baisesnio būti negali. Bet aš jums pasakysiu, yra dar baisesnis reiškinys. Nes tai išsivaikščianti tauta, jinai dar gali grįžti dalis atgal. Mes patys galim pagausinti čia likę savo tautą, bet jeigu neliks prasmių lauko bendro, tiem žmonėm, kurie nori save laukyti tautą, jie yra vienimi bendro prasmių lauko ir simboliu. Vat jeigu čia nebebus prasmių lauko, tai kur grįžtas mūsų pabėgėlis? Jam nebebus kur grįžti ir nebebus reikalų. Nes tos pačios prasmės bus Airijoje, Norvegijoje, Lietuvoje, tie patys simboliai, tos pačios prasmės, kam jam ir bevažiuoti tada. Ir šiandieną, kolegos, jeigu, kitą dar šiek tiek pasakysiu, vat Seimo narys, kada nueisi rytoj į valgyklą Seime, pasižiūrėk, kas užrašyta ant sienos. Ten yra angliškas sakinys be jokio lietuviško vertimo. Aš specialiai klausiau net pardavėjų, jūs supranta, ką reiškia ten. Ne, jūs nesupranta. Jūs dirbo po tais užrašais. Seime. Tai pradėkit nuo to. Pradėkit nuo to, kad bent pareikalauti ten, kad nebūtų užrašų svetimom kalbom nesuprantama. Na ir pats svarbiausias dalykas, kurį šiandien norėčiau pasakyti. Jeigu mūsų visuomenė priims be jokio pasipriešinimo va šitą snoro kioskelio atsiradimą visoje Lietuvoje su užrašais pay post, reiškia, prasmių laukas yra jau išnykęs tiek, kad mes patys esam nebesvarbus. Ir mūsų tautiečiams išvykusiems nebus kur grįžti, nes pay post jis ras bet kur kitur. Jūs galite įsivaizduoti, valstybinė įstaiga Lietuvos paštas kelis šimtus šitų kioskelių nuperka ir uždeda užrašą, kurio nesupranta dalis Lietuvos gyventojų. Aš jau nekalbu apie tokius užrašus kaip drive-in, kabo Vilniui. Jūs pasigendat simbolių, bet jūs turbūt nepasigendat visai kitų simbolių, kur yra pilnas Vilniui. Aš čia perėjau Gedmino prospektą ir iškabas pasižiūrėjau. Apie ką aš nekalbu. Bet šitas pay post, va šitas tas paštas su užrašu anglišku. Nu jeigu mes šitą suvalgysim, nu nekalbėkit tada daugiau apie jokią tautą, apie kalbą ir apie savigarbą. Jos nebėr tada pas mus. Taip, čia savigarba yra esminis dalykas. Jūs tik jūs labai pesimistas. Laikas mūsų baigėsi. Aš ne pesimistas, aš esu tiesiog, kaip čia pasakyti, realistas. Aš žiūriu ir matau, jums patinka tas užrašas? Nepatinka. Tai kodėl jūs tylit? Tai, aš kalbu apie kitus dalykus. O šiaip, tai Lietuva yra ne viena tokį sukrėtimą pergyvenus. Tiesiog šitas yra paskutinis ir labai ryškus. Šiandien, vykstantis procesas. Gerai, tai man atrodo, mūsų laikas jau baigės ir tas, kas žiūrės ar skaitys, tai tikrai turės apie ką pamastyti ten yra. Kadangi... Ir niekas nebus iškemta, nepriešinkai, negu jūs sakėt, kad bus viskas. Gerai, tai ačiū, kad radot laiko sudalyvaut, labai dėkui už išsakytas mintis. Malonu, kad jūs mane maišam su stošku. Ai, jūs natūrėjote. Aš tiesiog dėlavau ir greitai už.